Sveiki visi, šiandien rauksim pomidorus. Tam reikės pomidorų. Tokių, aš rauksiu į 2 litrų stiklainius, tai reiks tokių truputį mažesnių pomidorų, kiek galima. Aš gavau vietinius, bet rūšis nesvarbu. Taip pat reikės petražolių, krapų, lauro lapų, druskos, pipirų, česnako ir šalto vandens. Gali būti iš šaltinio, gali būti iš krano arba pirktinis. Tai pirmiausia, 2 litram reikia druskos, 65 gramų. Jeigu būtų 3 litrai, tai reiktų 100 gramų. Tai svarstyklės svorį nuimti. Ir dabar atsisveriam. Taip, lygiai 65. Dabar čia dedam petražolių. Su visais kvotais, didelį tokį. Krapų žiedina lauro lapų po 2 vienetus 2-3 galit kiek pagal skonį arba dedu 3. Pipirų, žiedeliais juodųjų, po 6 vienetus. Česnako. Česnaką truputį pasmulginsim, kad labiau atsiskleistų. Ir dabar pridedam pomidorą, kuo talpiau. Štai tai. Thank you.
dar šitą kaip nors įkišti reikia. Pomidorų prigrūsta. Dabar čia pilam druską. Imam šalto vandens ir užpilam. Uždarom. Ir dabar pajudinam taip, kad ištirptų druska. Druska nusėda, dėl to reikia ją pajudinti. Dabar imam lėkštę, padedam stiklainius ir taip paliekam. Savaitėje mažiausiai, priklauso nuo kambario temperatūros, o gal ir 3. O tai yra gal ir 2 savaitės. Ant lėkštės padėm dėl to, kad jie pradės rūkti ir gali bėgti. Taip kad kol kas laukiam. Praėjo 16 dienų. Atsidarom vieną. Štai išeina tokie burbuliukai. Truputį čia vienas suspaustas dėl to, kad stengiaus pridėti pilną. Dabar pabandysim paragauti. Dar truputį burbuliuoja. Išeina dujos. Dabar bandysim paragauti. Kas čia gavosi? Skonis labai geras, tik jie tokie minkštoki, štai. Labai skanu, jaučiasi prieskoniai, petražolės, česnakas labai skaniai jaučiasi. Taip, kad darykit, paprasta, padedi ant lėkštės tamsioj vietoj. 16 dienų palauki ir neši į šaltą rūsį. Taip kad sėkmės ir skanaus. Tikrai labai skanu ir vėl verta pabandyti. O svarbiausia, sveika. Štai kokie. Tikrai labai geras skonis. Pasaka. Taip kad skanaus ir sėkmės. O jeigu norit daugiau receptų,
Tai prašau įsigyti mano knygą, kur dabar akcija. Sveiki visi. Ką domina konservavimas? Štai nauja knygutė Skonių parko geriausiai konservavimo receptai. Jau jų liko nebedaug. Tai čia galite rasti agurkų daug receptų, moliūgo, kaip virstai mangą, kaip užsimarinuoti pievagrybius, grybus, šaldyti, marinuoti. Taip pat skumbrės, aliejai, įvairi kita žuvis. Skyriai perskirti mano autoriniais meno darbais, plovas stiklainyje, šoninės keli būdai sūdymo, mėsos ir daržovių užtepėlė, košės įvairios, mėsa, cukinija. Daržovių užtepėlė, daržovių asorti, pomidorų cukinijų padažai, prieskoniai sriubom ir padažam, daržovių mišrainė be acto, be cukraus, cukinijų daug receptų, įvairių mišrainių, kopūstų. Taip kad pasirinkimas labai didelis, padažai visokie. Ta puikia knygutė galite įsigyti internetu, knygos LT ir patogu pirkti. Tai labai lengva, po video bus nuoroda, tiesiog paspaudžiate nuorodą ir atsiranda puslapį, kur galite nusipirkti. Tai geriausia dovana sau ir savo artimiesiams. Sėkmės ir skanaus!